Tęsame laidą Nauja diena ir apie biudžeto priėmimo užkulisius valdančioje koalicijoje kalbamės su kolega Tadu Ignatavičiumi. Tadai, sveiki gyvi. Su Sveiki. Kokiais nesklandumais ir kiek jų mes prisimenam ir ant plauko kybojusių biudžetą praėjusiais metais šiemet susiduria valdantieji? Na, kaip jūs teisingai pastebėjot, praktiškai visus biudžeto svarstymus Seime lydi didesnė ar mažesnė turbulencija. Ir šiemet tam politinės atmosferos sąlygos yra itin palankios. Turim daugybę įvairiausių krizių, turim karą Ukrainoje, turim energetinę krizę, kylančias kainas ir panašiai. Ir taip kaip... Na, ilgai galvojo, kaip sudėlioti tą biudžetą vyriausybė ir jos vadovė Ingrida Šimonytė, akivaizdu, kad jis yra toks įtemptas, nekalbant apie tai, kad yra deficitinis. Bet, kaip ir minėjau, kiekvieną biudžeto projektą lydi įvairūs neramumai. Šiuo atveju biudžetas, kaip nekeistas, sulaukė nemažai specialistų, ekspertų palankių vertinimų, na, patys valdantieji jį vertina, aišku, labai gerai ir, kaip matom, viešo erdvėje iš esmės arba Seimo saliai daugiausiai aistrų kelia nuo visai visuomeniai, plačiai visuomeniai, netoks ir svarbus dalykas, tai PVM lengvata maisto paslaugoms, pratesti ją pusmečių ar metams, tai nėra ypatingai daug diskusijų keliantis biudžetas ir aš vis dėlto spėčiau, kad jis bus priimtas ir na, dabar šiek tiek keista girdėti tas kalbas įvairias neoficialias, kad priėmus šį biudžetą Seime, premjerė Ingrida Šimonytė gali trauktis iš pareigų. Įsivaizduoju tokią situaciją, reali tokia situacija? Kaip čia pasakius, viena vertus visai realu, kad premjerė Ingrida Šimonytė galbūt jau ir pabodo, na, bijau, kad tai gali nuskambėti seksistiškai, bet dangstyti vyrukus ministrus po savo sijonų anksčiau, poną Dulkį, prieš kurį laiką poną Skuodį ir Landsbergį, vėliau dabar poną Nušauską anksčiau, kiek anksčiau Kreivį, tai gali būt, kad jinai tiesiog, na, viskas jau jainai, viskas atsibodo, jinai pavargo ir gali sakyti, štai, aš padariau, ką galėjau, paruošiau patį geriausią biudžetą, koks įmanomas yra, štai Seimas įpriėmė, aš viską padariau, mano atsakomybė baigėsi ir aš pasitraukiu, noriu pailsėti ir panašiai. Bet turint galvoj, kad panašių kalbų būta ir anksčiau, ir pernai, ir dar šiemet netgi, ir praėjusių metų pabaigoje, kai buvo kilęs baltarusiškų trašų tranzito skandalas, tai jie nuskambėdavo tokie grasinimai iš premjerės lūpų, tiek viešai vienu atveju, kalbant apie baltarusiškų trašų tranzito skandalą, kartais patiems konservatoriams tokie ultimatumai būdavo iškeliami nuskambėję, tai vienu kartu toks ultimatumas, vienu ultimatumu daugiau ar mažiau, jau kaip ir nėra skirtumo. Kita vertus, na, premjerė Ingrida Šimonytė yra rimtas ir atsakingas žmogus, abejočiau, ar jinai, jeigu jau ištars, kad netraukiasi, manau, kad ir laikysis savo pažado tik valdantį. Jau nekartą girdėję panašias nuotaikas iš premjerės, panašias kalbas, jau jie yra panašu, kad praradę budrumą, nes ir šiandien kalbėjausi su... 3-4 įtakingais konservatoriais, tai jie lygiai taip pat sako, kad būtų nustebę, kaip ir prezidentas Nausėda vakar apie tai paklaustas, jeigu premjerė Ingrida Šimonytė padėtų atsakymo pareiškimą priėmus biudžetą. Kita vertus, yra vienas niuansas, jeigu galiu trumpai, tai pastaruoju metu, aišku, premjerė yra smarkiai užimta, formulavo tą biudžetą, kūrė ir reikalo ir daug laiko turbūt neturėjo paieškoms komandos, bet pastaruoju metu, čia vasarą ir rudeniop, jos komanda taip apibiro, pakriko, kiek prisimenu, 3 ar 4 patarėjai išėjo ir jų niekas, vietoj jų neatsirado kitų. Ir toks yra įspūdis, kad premjerė jų ir neieško, taip
paprastai tai būna, kai tu jau esi apsisprendęs pats išeiti ir nebeieškai pavaldinių, nes kam kviestis žmonės, jeigu ir pats galvoji išeiti. Tai, bet čia toks, tik tai toks mano pasvarstymas. Ar šitie svarstymai, turint omeny, kad kiek kas besvarstytų, vyriausybės sudėtis dar net nepasikeitė, ne per vieną ministrą, ar gali būti taip, kad na, šitie svarstymai liks ir iki kadencijos pabaigos, ir vis dėlto šita vyriausybė pasiruošusi tą pačią sudėtimi, kas be nutiktų išdirbti iki galo? Na, premjerė Ingrida Šimonytė šiaip laikosi pozicijos, kad truks plyš, bet neaukosiu nei vieno ministro. Vis tam tai nepalankus metas, tai nepakankama argumentų jos požiūriu ir jos yra laikysena pozicija, kad trauktis ministrai turėtų tada, kai įsivelia į kažkokius korupcijos skandalus, o taip tarsi ir gali suprasti, kad jeigu jie kažko nepadaro, tai na, tai tarsi jinai įsipareigojus yra padaryti už tuos ministrus. Ir vat štai, ką matom pastaruoju metu, tai ko gero, tai vat ir iliustruoja tas pavyzdys, tie pavyzdžiai, kad ministrė yra, premjerė yra perėmusi už ministrus jų kompetencijas, jų funkcijas, kai kuriais atvejais, jų įsipareigojimus ir taip toliau, nes pavyzdžiui, jei suprantu teisingai šį dabar vykstantį viešo erdvėj konfliktą dėl vokiečių brigados buvimo Lietuvoje, tai yra tai, kad ponas Anušauskas, krašto apsaugos ministras, nepadaręs namų darbų ir dabar, o tuo metu premjerė Ingrida Šimonytė tarsi ir jaučiasi padariusi, nes kitų metų biudžeto projekte yra numatyta brigados infrastruktūrai skirti 141 milijoną eurų, tai kai yra šiais sunkiais laikais deficitinio biudžeto metu surasti tokią sumą pinigų yra iš tikrųjų, kai viskas braška traška yra pakankamai sudėtinga, tai vyriausybė, premjerė iš savo pusės tarsi ir padariusi yra, bet tuo pat metu staiga jinai girdi ministro pareiškimus, kad būktai, na, brigados čia gali ir nebūti, vokiečių užtenka, kad jinai kažkada pasirodys, jeigu kiltų atsirastų toks poreikis, tas 10 dienų terminas, tai tada matyti ir kyla klausimas, o tai kaip čia yra? Tai aš, vyriausybė skiria tokias lėšas infrastruktūrai, kareivinėms, nežinau, kam ten sandėliams ir taip toliau, nuimano kažkokių kitokių poreikių, skiria brigadai, o tuo metu krašto apsaugos ministras viešai kalba apie tai, kad čia užtenka vadavietės, linksi pritariamai kolegoms vokiečiams. Tai matyt, va čia yra to, tokio, kad premjerė tenka darbuotis vis už... Ir čia apskritai susiduria daug matyti interesų, ko gero, ir kiti ministrai netlikia tam tikrų darbų, tai... Ir pono Nušausko reitingai matyt trukdo daugam. Kokia ta tikroji vat, priežastis, dėl kurios ir savi, ir svetimi tarkuoja šiuo metu Anušauską? Konkretus darbai, noras kažkaip šiaip viešumoje skaluoti šitą klausimą, ar noras viešumoje pakeisti Anušausko įvaizdį? Sakyčiau, dvi priežastys. Tai aukšti ministro reitingai, kurie, aišku, na, čia galim kalbėti atvirai, na, jis reitinguose yra jau lipa ant kulnų, artinasi, sakykim, taip prezidentui, tai prezidentui gali būti irgi taip bereikalingas varžovas būsimose prezidento rinkimuose. Kita vertus, aš tarsi matau, kad iniciatyva kritikos pliūpsnis pirmiausia kilo ne iš prezidento, ne iš prezidentūros, o šiuo atveju iš savų, tai gali būti, kad čia vyksta įvairios vidinės rietinos pasvaldančiusios konservatorius, dėl įtakos partijai, kad na, Anušauskas nepriklauso nei vienam, nei kitai stovyklai, nei Landsbergio rėmėjų, kurie panašu projektuoja, kad naujoje partijos pirmininkė turėtų tapti Monika Navickienė, taip pat Anušauskas nepriklauso tam vadinamajam krikdemų flangui, kuris greičiausiai tose būsimose rinkimuose kitą turės atstovą. Tai ir tiek jums trukdo, kita vertus, na, vėlgi tie nepadaryti darbai visiškai akivaizdu ir apie tai kalba Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas ponas Kasčiūnas, kuris beje gali būti tas krikdemų flango kandidatas į partijos pirmininkus ir kuris netapo krašto apsaugos ministru. Tai čia vėlgi dar vienas toks aspektas yra, dėl ko gali būti ta trintis tarp Anušausko ir Kasčiūno. Vėlgi sakau, kad ką užsiminiau prieš tai trumpai, nenorėdamas labai plėstis, vėlgi tai turėjo
tas būtų daromas, tas brigados įsikūrimas visų frontų einama. Tai koordinuoti veiksmai turėjo būti ir vyriausybės, užsienio reikalų ministerijos, krašto apsaugos ir prezidentūros. Tai galbūt dalis atsakomybės, kad nepadaryta kažkas. Čia šiuo atveju tenka vėlgi ir diplomatijos vadovui, konservatorių lyderiui Gabrieliu Landsbergiui, kuris vėlgi Janušausko atlapus taip kibo gana aršiai. Tas viešai nuskambėjęs nepasitenkinimas iš jo realiai turėjo nuskambėti iš uždarų durų. Kažkodėl tarsi toks įspūdis, kad įvairių yra suinteresuotų asmenų užversti atsakomybę, ko gero pagristai, bet pono Janušausko viena. Vėlgi, kuo gali baigtis visas šitas dalykas? Dėl pono Janušausko? Taip. Na, pono Janušauskui, ko gero, nieks ypatingai negresia. Jis yra populiarus ministras. Vargu, ar jį čia šiuo atveju būtų bandama keisti ir čia jisai kažkaip, ko gero, šitoje situacijoje išsilaviruos. Na, kaip aš suprantu, jam svarbu dabar išlupti iš vokiečių tą konkrečią datą, kada jau galėtų Lietuvoje būti tas batalionas, atsiprašau, brigada. Tai, na, jeigu teisingai suprantu, jam yra tiesiog pasakyta, kad gerbiamas ministrė, užtenka tinginiauti, reikia eiti ir ten fotografuotis ir pozuoti mobilų žurnalams ir raudot dėl sekėjų, prarastų sekėjų Facebook'e, o eiti pas vokiečius ir susitarti dėl konkrečios datos, nes kada jau gali įvykti tas konkretus dalykas. Nes Lietuva yra pateikusi savo planą finansavimo infrastruktūros, tai ir aš suprantu, kad ir laukiamai iš vokiečių konkrečių tokių jau konkrečios datos, konkrečių įsipareigojimų, kada tas gali vykti, kad jie būtų planai mūsų ir vokiečių suderinti ir visiems ir visoms pusėms aiškus. Na ir ko gero, ministras turės tą padaryti, na jeigu nepadarys, tai aišku, tada kils atsakomybės klausimas. Čia panašu, kad Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas ministrui atliks rimtą parlamentinę kontrolę ir šito dalyko taip nepaleis, nes panašu, kad iki tol komitetas kažkaip buvo labai patikėjęs ministro aiškinimais, ministro ir krašto apsaugos ministerijos aiškinimais, kad čia viskas tvarkoja, būk įbramus, užliuliavęs, o dabar paaiškėjo, kad vis dėlto tam tikri darbai nepadaryti. Taip, paskutinis dalykas, siejant krašto apsaugą ir biudžetą, 3% BVP gynybai kol kas nebus, jūsų manimu, kodėl? Na, čia aš per daug detalių nežinau, bet man atrodo visai logiškas buvusio premjero Sauliaus Skvernelio paaiškinimas, kad na neturėtų būti va taip tuščiai, taip čia sakyti, lygioj vietoje sugalvojamas ir į Excelius lentelės rašomas eilutė, va, 3% kai tuo metu ir po to juos bandoma įsisavinti kažkaip skubos tvarka, tai nieko nekeis, iš tikrųjų, nei tos ginkluotės, nei amunicijos, nei neprisipirksi sandėlių kareivinių ir batalionų, va taip skubiai nepasistatysi, nei rengsi, čia nėra taip paprasta, tai užtrunka metus. Tai pirmiausia, turėtų būti labai aiškus planai iš kariuomenės, ką jie norėtų padaryti per tuos ateinančius biudžetinius metus, aiškia suma, kiek tam reikia dalykų ir tai yra finansuojama. Toks dirbtinai, kad mes čia išpūsim iki 3% BVP išlaidas į gynybos biudžetui ir žiūrėsim ir paskubom apgraibom, kur čia juos išleisti ir kaip čia įsisavinti, tai tikrai neracionalu, ypatingai šiais laikais, kai taupyti turim visi ir biudžetas yra įtemptas, deficitinės, tikrai neturėtumėm skolintis pinigų tam, kad taip neatsakingai juos ištaškytumėm. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime ir kalbėsimės su Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkė Laima Liucija Andrikienė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.